Susitvarkom šią veliūrą ir galime pradėti daryti toliau savo video blogus. Aš šiandien dabar atėjau į pupų lauką. Pupos ganėtinai švarios. Sakyčiau, gal ir pavyko sukovoti. Buvo labai sausa, blembačka, kaip purškiam iš papurkštuvo dulkėjo. Tai vat, kai kurios buvo paveiktos fenikso, kai kurios vat likė, bet tai gal pupos įsišakos ir bus geras rezultatas. Kol kas planuose važiuoti su maitinimu. Brazitrelio dėsim ir tuo pačiu insekticidą, nes mačiau amarų yra, nes boružėlių yra pilna, tai gal pavyks paimti tuos amarus kažkiek. Bet kontaktinis nelabai turėtų gerai sudirbt. Gal kažkiek kiek apsipurkš. Gal, vat nupirko man gerą kastuvėlį, depo galit rast. Labai geras. Pats tas važiuoti laukus pasižiūrėti. Jeigu reikam nors biškį galit jį užvošt, bet nerekomenduoju niekam vošt. Tai vat, einam pasižiūrėsim, ką šaknynas daro. Pasistatysim. Nu va, iškart sliekas. Va, koksai šaknynas gaunasi. Sukibęs. Gumbelinės bakterijos jau formuoja gumbelius. Šaknis tai labai gražios ir daug naujų. Kuri žemė, tai labai turėtų patikti jom čia. Vat. Taip. Pa. Gerai, su pupom taip. Man atsiuntė, sako, pupo šakojasi, tai atvariau pažiūrėti. Iš tikrųjų, turbūt jo šakojasi, va. Arba čia dar viena šalia, bet... Vat įdomu. Dar gal pas juos didesnės, tai... Gal tada pasimatys, nu, pažiūrėsim. Pasieksim, vietos turiu realiai šakojimusi, tai why not. Čia šitie pageltimai, tai yra grinai nuo fenikso, nes purškiam sudygusias, tai 2 litrus dėjom, tai ir pagelta nuo to. Bet šiaip, tai visai neblogai atrodo. Aš čia paliko, tai nežinau. Aš palikau. Čia tikriausiai mano bandymas, kada yra norma didesnė, tai iš karto ir kitaip atrodo. Pats pasėlis, pupų daugiau. Faktiškai net pats nelabai atsimenu, ką aš čia padariau, bet matosi akivaizdžiai, kad kažką dariau. Greičiausiai palei augalų skaičių, tai normą padidinau. Ok, šalia iš karto miežiai. Vat jau kaip įsikrumyje. Pirkžiolės suveikia. Labai liuks. Kažkas netechnologinė. Čia technologinė gaunas. Kažkas... Lygų turbūt yra. Šaknis dar nieko labai platina, bet čia jau turbūt panašu į kažkokias lygas. Arba rūdis, arba dryžlygė. Bet čia gal taip dabar tik atrodo dar. Labai apgulinga būna. Šiaip žiauriai gerai atrodo.
bus įdomu pažiūrėti, ką derlingumai rodys. O mūsų žeminiai rapsai jau baigė žydėti, žydėjo. Patikslinsiu ir į aprašymą parašysiu, bet kažkas apie mėnesį ir apie mėnesį. Kiek savaičių rapsą žydė, tiek ir tonų bus. Nu, pažiūrėsim. Visas guli. Teks lauką turbūt šita kryptim visą pjautinį sugulęs į tą pusę. Guli, tai viena kryptim nelabai išeis be pjauti. Arba visą reikės šitaip. Vajai. Šiaip ankštartų nemažai užmezgė. Viskas tvarkoj, labai nedaug atmestų. Iš viso nėra beveik atmestų. Čia tora, anam gale invigoras, tai dar matosi, kad truputį žybežydi dar jisai. Šiaip stiebus, kiek pjausčiau visur, vis tiek randu to stiebinio paslėpto straublio. Tai dabar galėsim prapjaut, tuo pačiu pasižiūrėt. Bet greičiausiai, kad vis tiek rasiu aš jo. Bet kiek kalbėjau, kiek pasakojo man, kad ir kontaktiniai, kelis kartus kontaktiniai ir sisteminis, vis tiek neišėjo pagautų stiebinukų. Nu va, akivaizdus stiebinio paslėpto straublio pažeidimai. Tai prakanda tuos visus vandens indus, prideda valerva, užkerta visą vandens apykaitą augale nuo šaknies ir paprasčiausiai augalas pradeda eikvoti visus resursus, ką turi, nebeima iš šaknies. Tai. Ir tokių visur labai daug yra. Nors ir va naudotas sisteminis su kontaktiniu, tai vis tiek rezultatas lygiai tas pats. Ir greičiausiai jie netgi prieš jau žiemą, nes tie ilgėjimo fazė jie dažniausiai būna, tai tikriausiai po žiemos jie ir iš karto puolė. O, driežas. Gal faktiškai reikėjo dar į tą kada žiedinukus norėjom pagauti purškimą. Gal būtumėm apmažinę tų paslėptų straublių tą visą populiaciją, bet kai atrodo, kurių nematai, tu ir nesinori purkšti, nes ir bliūdeliai buvo ganėtinai tušti, tai matomai gal jų ir iš anksčiau jau buvo. Na nieko, žemės ūkis, reikia su visais dalintis. O be to, kiek skaičiau vienam straipsnį, kad kada ateis nauja programa, man atrodo, vadinas nuo lauko iki stalo, tai Europa žada per pus sumažinti visų pesticidų naudojimą, taip kad teks pripras prie šitokių dalykų ir tiesiog, kas auks, tas ir užauks. Jeigu per pusę sumažins, tai mano supratimu, jeigu buvo leistas tarkim du kartai insekticido naudojimas, tai bus vieną kartą. Nuo lygų bus, jeigu leista naudo trys kartai, bus vienas kartas netgi. Tai bus prasidės kitoks žemės ūkis. Bus įdomu. Bus įdomu pamatyti. Svarbiausia purškimai šiuo metu. Ir faktiškai mes labai laukiam, kada galėsim juos pradėti atlikinėti. Bet dėl vyraujančių vėjų mes jų negalim atlikti. Kad ir šiandien yra virš 10 metrų, nors aš ir su purkštuvu galėčiau jau kaip ir atlikinėtos purškimus, jau dabar vat į vakarą aprimu. Bet vis tiek, tokiais gūsiais užeina, tai reikia
vėlyvinį lapą apsisaugot. Buvo nutraukta mano mintis, bet žodžiu, reikia atlikti. Norėjom purkšt ant varpos, norėjom ant vėlyvinio lapo purkštis, bet gavosi taip, kad šita attraction veislė yra labai ankstyva ir jau varpos yra išlindę. Vėlyvinis lapas švarus. Plukt. Plyšęs ir galime pradėti tonas skaičiuoti. Tonos yra labai paprastai skaičiuojamos. Tai tipo kiek segmentų, tiek ir tonų. Tai kiek čia mes turime? Turime 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ir viršūnė. Tai ką, 9 tonos ir dar viršūnė, tai 9,5 tonus iš šito lauko. Svajonėse. Aišku, reikia siekti to, bet tikėkime vidurkio gero. O šiaip kalbant apie šitų kviečių apsaugą, tai buvo panaudotas labai anksti prieš mėnesį inputas. Ir kol kas niekas daugiau nedaryta, lapai švarus. Nieks niekur, tai ganėtinai patenkinti šią veislę. Nu, aišku, gal ir atsparumas. Gal ir tur ligų nelabai buvo čia. Tai va, žiūrėsim. Tai dabar faktiškai gaunasi, kad panaudosim tik ant varpos. Ir čia nusipurkšim informerį, nes informerį DTR'as tasai plinta, tai jau ir matosi rūdį taškeliai. Pasimsiu peiliuką. Peiliuką prasipjovimui. Turiu tokį neblogą bandymą čia informerį pas save. Čia laukas buvo sėtas su amzuriu prieš tai, dabar kviečiai vėl su amzuriu. Tai čia kažkaip man sėklos pritrūko ir aš turiu va tokį va pasėlį. Nu, kampas gaunasi, va tas vienas, kur nekur. Bet galim pamatyti, kiek iš vieno grūdo gali išaugti. Nu, čia gaunasi gerai, du grūdai. Po grūdą kiek gali išeiti ir dar tik tais vėlyvinį leidžia lapą. O kur konkuruoja ir prasipjovus varpą tokio pat dydžio kaip ir tuose. Tai vat, dabar lendam į šitą pasėlį. Dar buvo planuose, vat, pirktinė sėkla, žiūrėkit, vat, pirktinė C2 sėkla iš įmonės. Kažkiek vietrugis. Tokių dalykų mes niekada neauginam ir jų nėra. Ir ne viena vieta yra, per visus laukus randam. Labai nepatinka tokie dalykai. Vat, vėl. Kaip manot, gal specialiai maiš, kad nebeatsinaujintum sėklos. Ok, ieškom dabar ligų. Čia mano pamąstymai, tai lieka mano pamąstymais, nieko tokio. Viskas gerai. Vat, galime jau matyti. Vat, taškeliai. Jau dryžlygė prasideda. Nieko, nupurkšim dar. Dar buvo galvojimas dėti augimo reguliatorių, bet jau čia turbūt jau pavėlavom, tai nenorim su ceronėm ar tais tarpalais jau važiuot. Jau bus kaip bus. Gal kas žinot, kodėl susisukęs lapas vėlyvinis. Kai va. Ir tokių ganėtinai nemažai, gal čia kokio mikroelemento trūkumas. Ar tiesiog gal kokia netyčia šalna buvo. Gavosi mechaninis pažeidimas. Su tokių lapų ganėtinai nemažai turiu. Tai būtų labai įdomu išgirst. Dar pats eisiu pasigūglint vakare. Tai jeigu žinosiu, parašysiu. Nes dabar tai tikrai nežinau, kas čia gali būti.
Jeigu mikroelementų, tai dar galim ištaisyti, duosim. Ką nors. Gal išsitiesins. Nu gerai, išsiraunam porą. Porą kviečių. Stiebų. Eisim čia tonų paskaičiuot. Eisim ten, kur vėjo nėra. Biškiai jau ausis praputė. Na, truputėlį kreivai, bet labai kažkaip tingiu prisimontuot kamerą prie stiklo, tai gal nenukris. Taip. Pirma, apsižiūrim po pirmų bamblių kotus. Nu, kotas nėra labai spūdingas, bet aukščiau. Aukščiau lygėtesnis, bet reiktų žiūrėti palei apačią. Nu, tikėkimės nesugriūs, nors sakė, kad gali sugriūti. Gal nesugrius. Va. Taigi va, turime varpą informerio. Vis tiek vieną atmetau nuo pačios. Segmentą, nu tai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tai panašiai. Bet gal ir apatinius užmaitins, vėl nežino. Vat 1, 9, buvau ir 11, ir 10 radęs, bet žodžiu, vis tiek labai gerai. Svarbiausia, kad juos užpildytų ir tikrai bus pakankamai. Kankamai ką kult. Važiuojam į Skageną pasižiūrėti. Nu, Skagenas dar tik tai va vėliavinį išleidęs, tai bet kelios dienos ir tikrai varpa jau gali greitai būt, nu, į savaitės galą, manau, turėtų būt. Vat, vis tiek purkšim ant vėliavinio lapo. O paskui žiūrėsim, jeigu sausi orai bus, tai ant varpos nieko. Jeigu kad ir biški palis ir bus šilumos ir drėgmės, tai tada kokį pigų fungicidą dar nupurkšim ant vat kai kurių ir bus kaip ir viskas. Tai va, džiauriai ačiū, kad žiūrit mano klipukus. Jeigu kam aktualu ir įdomu, būtinai paspauskit prenumeruoti mygtuką. Taip pat nepamirškit paspausti patinka mygtuko, nes tai padeda ir kitiems, kam patinka žemės ūkis, pamatyti mano video. Tai vat, tokia situacija pas mane laukuose, kurią bandysim tvarkyti jau šią savaitę. Ir dabar vėjas aprimės, labai geras oras būtų nupurkšt. Bet tikėkimės, ir rytoj bus toks geras oras ir tada jį nupurkšim. Viskas, ačiū, kad žiūrėjot. Čiau ir viso gero.